Pati nustabiausia mano gyvenimo akimirka buvo ta, kai vieną vakarą suvokiau, jog negaliu savo jėgomis gyventi krikščioniškai. Supratau, ką reiškia Jėzaus žodžiai. Aš esu vynmedis, o jų šakelės. Kas pasilieka manyje ir aš jame, tas duoda daug vaisių. Nuo manęs atsiskyrę, jūs negalite nieko nuveikti. Niekada juk nematėte, kad šakelė atskirai nuo medžio neštų vaisių. Šakelė jėgų semėsi iš kamieno. Kamienų tekantys syvai pasiekė šakelę ir jis sunokina saldžiausias vynogės. Suvokę šių žodžių prasme, supratau, kad jo gyvenimas yra mumise. Jis teka per mus ir pasireiškia krikščionišką gyvensiną. Gyventi krikščioniškai reiškia leisti Kristų šventąją dvasę gyventi mumise ir per mus. Be šventosios dvasios negalite padaryti darbo, kuriam esate pašaukti, nes šis darbas antgamtiškas ir jam atlikti reikia antgamtinės jėgos. Laiške Efeziečiams sakoma, kad saugodami savo mąstyseną pasiimtume išganimo šalmą, siekdami apsaugoti savo jausmus, apsivilktume teisumo šarvais. Norėdami užsitikrinti, jog vaikštome jame, turime susijuosti strėnas tiesa. Atsikėlę rytą, padėkokite Viešpačiui už tai, kad supratote, esas visiškai priklausomas nuo šventosios dvasios. Jį galins jūs gyventi taip, kaip to nori Dievas, ir atlikti darbus, kuriems yra pašaukęs. Antra, pasikliaukite šventąją dvasę, kad jį jūs mokys ir ves. Trečia, pasakykite, kad pasitikite Viešpačiu ir sutinkate su jo nurodymais bei pamokymais ir tuo, ką jis daro. Tuomet pilnai apsiginklavę eisite pirmin ir paskelbsite, jog visiškai pasikliaujate Dievu. Bėda ta, kad dauguma žmonių nori patys viską valdyti ir vadovauti. Jaustis atitinka visus reikalavimus. Jie pasitiki savimi ir mano gali kažką padaryti. Tačiau šventajame rašte sakoma, kad vienas nieko padaryti negalite. Tad turite nuspręsti, kuo tikėsite. Dievu ar savimi. Žinokite, ko norite. Gyvenimo pilnatvės ar to, kuo vilioja pasaulis. Daugiau pinigų, prestižo, šlovės, aukštesnės padėties. Kitaip tariant, ar norite, kad jūsų saugumas priklausytų nuo to, ką galima akimirksniu prarasti? Jei norite tik to, ką perša pasaulis, tuomet kai ką galite pasiekti ir savo jėgomis. Dievo džiaugsmas pranoksta sunkumus ir vargus, išmėginimus bei sielvartą ir tai, ką turime ar tai, ko neturime. Tikras džiaugsmas priklauso nuo mūsų santykių su Kristumi. Jis kyla iš mūsų vidaus, kai esame artimi su Jėzumi. Tai yra šventosios dvasios darbas. Ji traukia mus prie Viešpaties. Kasdien meldžiuosi, kad Dievas mane trauktų prie savęs, nežinau, kad artumas yra raktas į nuolatinį džiaugsmą, kurio niekas negali iš manęs atimti. Dievas trokšta, kad kasdien pripažintume esą priklausomi nuo jo ir kad gyvenime mums labai reikia šventosios dvasios jėgos. Taip pareikšime, kad ji mūsų gyvenime reali, kad mes ją pasikliaujame ir matome, ką ji daro mūsų gyvenime. Viskas prasideda nuo bendravimo su Jėzumi Kristumi. Negalite pasiteisinti sakydami, kad dabar jūsų gyvenime sunkios aplinkybės. Juk Dievas nesistengia sudaryti palankių, malonių ir lengvų sąlygų. Jam rūpi mūsų duodamas vaisius, Kristaus charakteris. Evangelijos pagal Joną 15 skyriaus antroje eilutėje skaitome, kad Jėzus kalbėjo. Kiekvieną mano šakelę neduodančią vaisiaus jis išpjauna, o kiekvieną vaisingą šakelę apvalo, kad ji duotų dar daugiau vaisių. Bet kuris vynogino prižiūrėtojas būtinai apvalys šakeles duodančias vaisių. Taip elgėsi ir Jėzus. Jis išsitraukė peilį, švitrinį
popierių, kaltą ir plaktuką ir mus modeliuoja. Tuo metu dažnas manome, jog jei Dievas mus mylėtų, tikrai neleistų patirti negandų ir vargų. Anaip tol, jis mus valo, kad vaisius, kurį duodame, būtų dar gardesnis, dar gausesnis. Evangelijos pagal Joną 15 skyriuje skaitome, kad Jėzus sakė: tuo bus pašlovintas mano tėvas, kad jūs duosite gausių vaisių. Tik matydami mūsų krikščioniškus bruožus, tai yra dvasios vaisių, aplinkiniai patikės, kad esame tikri ir nuoširdus krikščionis. Tik tuomet jie sakys, jog esame Jėzaus Kristaus pasekėjai. Na, o būti krikščioniu reiškia ne tik lankyti bažnyčią, skaityti Bibliją, melstis ar užsiimti kokią kitą religinę veiklą. Tikri krikščionis esame tuomet, kai leidžiame šventajai dvasiai per mus nešti vaisių. Na, o tam, kad vaisiai būtų saldus ir gausus, dėje reikia sodininko peilio. Gyvenimo sunkumai ir vargai – tai Dievo būdas mus apvalyti. Na, o jei šakelė nėra nugenima, tai yra apvaloma, iš jos išauga įvairiausi ūgliai, kurie iščiulpia syvus ir vaisiai būna menki bei rūgštus. Sodininkas nenupjauna vynmedžio, o tik pašalina tai, kas trukdo syvams suformuoti didelius, gardžius ir gausius vaisius. Taip Dievas žiūri ir į mūsų gyvenimą. Kadangi jam rūpi mūsų duodamas vaisius, jis mus apvalo. Be abejo, šio proceso metu mes kartais labai stipriai kraujuojame. Norėdamas apreikšti šią tiesą, Jėzus pasirinko tobuliausią pavyzdį. Pirmiausia, siekiant duoti vaisių, reikia būti priskiepytam prie vynmedžio. Priskiepijimas prie vynmedžio – tai mūsų išgelbėjimas, kai priemame viešpatį Jėzų Kristų kaip savo gelbėtoją. Antra, syvai yra šventoji dvasia. Jie vynmedžių turi tekėti laisvai ir nevaržomai, juk būtent syvai duoda vaisių. Mūsų gyvenime šventoji dvasia taip pat turi veikti laisvai ir nevaržomai. Kai nusidedame prieš viešpatį, užgniaužiame šventąją dvasią. Kai nepaklūstame Dievui, šventosios dvasios tėkmė sutrikdoma. Visa tai atsispindi ir vaisiaus kokybėje bei kiekyje. Vynogės nebus saldžios ir didelis, jos veikiau panašės į razinas. Taigi, kaip sakėme, pirmiausia reikia būti priskiepytam prie vynmedžio. Antra, turime leisti laisvai tekėti Dievo dvasiai, jos neslopinti ir neliūdinti. O kad širdis prieš Dievą būtų švari ir šventoji dvasia galėtų nevaržomai reikštis, kasdien reikia išpažinti nuodėmes ir dėl jų atgailauti. Trečia, privalome jai pasiduoti. Vaikščioti dvasioje reiškia pasikliauti šventąją dvasia, kad ji padarys tai, ko patys negalime. Mielas bičiuli, ne vieną savo jėgomis negalime gyventi krikščioniškai. Mes patys negalime išugdyti savyje Kristaus charakterio. Tai šventosios dvasios darbas, kad mumise gyventų ir per mus veiktų Jėzus Kristus. Jėzus pasakė, kad šventoji dvasia visuomet rodys į jį ir kalbės tik apie jį. Pasiduoti šventajai dvasiai nereiškia būti pasyviam. Anaip tol, nesvarbu, kokios bebūtų aplinkybės, turime nuolat sekti paskui šventąją dvasią ir elgtis taip, kaip jį ragina. Jėzus sako: pasilikite manyje. Tai reiškia, kad turime jame gyventi ir ilsėtis. Tai visai nesunku. Kad ir kas bebūtų – sunkumai, išmėginimai, vargai, džiaugsmas ar laimė – turime reaguoti taip, kaip reaguotų Kristus. Kitaip tariant,
Turime visur ir visuomet leisti pasireikšti šventajai dvasiai, kad ji per mus apreikštų Kristaus gyvastį. Tarkime, susitinkate su įpykusiu žmogumi. Žinote, nesas kaltas dėl to, kuo esate kaltinamas. Be to, esate gėdijamas draugų akivaizdoje. Koks bus jūsų atsakas? Pasitikėkite šventąją dvasę ir ji per jūs apreikš Kristų. Jei taip pasielgsite, matysite šventosios dvasios vaisių ramybę. Tada išliksite ramus ne dėl to, kad tapote stipresnis, bet todėl, kad leidote pasireikšti šventajai dvasiai Kristui. Tik tuomet gebėsite mylėti ir suprasti, jog žmonės dažnai nežino, ką kalba ir ką daro. Be to, jūsų džiaugsmas nepriklausys nuo kitų elgesio su jumis. Jis priklauso tik nuo Kristaus. Jūsų ramybė taip pat nepriklauso nuo aplinkybių, bet nuo Jėzaus. Evangelijos pagal Joną 14 skyriaus 27 eilutėje skaitome, kad jis pasakė: Aš jums palieku ramybę, duodu jums savo ramybę. Ne taip aš ją duodu, kaip duoda pasaulis. Te nebūkštauja jūsų širdis ir te neliūdi. Taigi, tik su Kristumi galite būti malonus, nuolankus ir geras. Bet kokioje situacijoje galite susitvardyti ir valdyti savo jausmus. Tada jūsų kaltintojai ir skriaudėjai stebėsis, kodėl neatsakote tuo pačiu. Pasaulis negali suprasti nuoširdžios, nekintančios ir tyros meilės. Su ja susidūrę, žmonės nežino, ką daryti. Tik šventoji dvasia jumise išugdys kantrybę ir gebėjimą iškesti sunkumus. Minėtais dalykais niekada nebūsite tikras, kol pats jų neišbandysite. Na, o abejojančių derėtų paklausti. Jei toks gyvenimo principas nėra geras, tuomet kaip derėtų gyventi? Ar visas išvardytas krikščioniškas savybės galite įgyti pats? Jei prisimenate, šios dienos laidą pradėjome nuo teiginio, kad visi stengdamiesi savo jėgomis gyventi krikščioniškai, patyrėme nesėkmę. Laiške Galatams 5 skyriaus 22 eilutėje apaštalas Paulius rašo, kad dvasios vaisius yra meilė, džiaugsmas, ramybė, kantrybė, malonumas, gerumas, ištikimybė, romumas, susivaldymas. Tokiems dalykams nėra įstatymų. Tai šventosios dvasios vaisius, kurio patys negalime duoti. Mielas bičiuli, norėčiau paklausti, jei netikintis žmogus paprašytų parodyti jam krikščionį, ar galima būtų be baimės, gėdos ir prieštaravimų nurodyti jūs? Kaip matote, Jėzus nesuinteresuotas mūsų veikla. Jam svarbus tik mūsų duodamas vaisius, savybės apibūdinančios patį gelbėtoją. Meilė, džiaugsmas, ramybė, kantrybė, malonumas, gerumas, ištikimybė, romumas, susivaldymas. Štai ko kiekviename iš mūsų ieško Jėzus. Tad jei negalime nurodyti į jus, vadinasi, reikia išpažinti ir atgailauti dėl to, ką primena šventoji dvasia. Tik tuomet ji galės laisvai veikti ir duoti saldžių, didelių ir gausių vaisių, kuriuos matantis ir ragaujantis užsinorės to paties Kristaus, kurį turite jūs. Ar netikintieji mato jumise Kristų? Jei leisite šventai dvasiai ugdyti Kristaus charakterį, Jėzus visiems bus akivaizdus. Šiandien girdėjote, kad tikrasis dvasinis vaisius nėra mūsų pastangų rezultatas, o veikiau gyvenimo pavesto Dievui padarinys.